Mūsų tema apie moteriškumą. Tokia, sakyčiau, jinai aktuali daugumai. Jeigu mes esam gimę moteriškame kūne, tai dar nereiškia, kad mes šitam moteriškame kūne jaučiamės laisvai kaip moteris. Dar nereiškia, kad mes iš tikrųjų priimam savo moteriškumą ir kad mes mokam su savo moterišką energiją gyventi. Apie tai šiandien norėčiau papasakoti daugiau, plačiau, kodėl taip atsitinka, kame priežastis yra ir ką daryti, kad vis dėlto mes, moteris, vis dėlto galėtume panaudoti savo prigimtą resursą, moterišką energiją ir panaudoti ją mūsų pačių gerovį, mūsų pačių norų išsipildymui, mūsų pačių ateities kūrimui ir santykių gerinimui. Tie, kas manęs nepažįsta ir mato pirmą kartą, aš esu Diana Varzaitė, kvantinė psichologė, dirbanti su pasąmonė. Būtent matydama jūsų apribojimus vienu ar kitų klausimų, aš juos galiu labai lengvai performuoti ir jums duoti visai kitą impulsą į tą pačią situaciją. Jeigu jūs anksčiau vienoje ar kitoje situacijoje jautėt gėdą, jautėt baimę, jautėt nepasitikėjimą, tai mano užduotis kaip specialistės yra parodyti jums jūsų skaudamą vietą ir ją transformuoti taip, kad jums būtent su nauja įsitikinimu būtų gyventi lengva. Tikiuosi viskas aišku. Kodėl aš pradėjau šitą temą apie moteriškumą? Todėl, kad tie, kas mane seka, labai daug turbūt jau esat girdėję apie tai, kad mūsų pasąmonė, kad iš viso mūsų kūnas yra sudėtas iš mūsų galvos, proto, smegenų, tai yra mūsų sąmonė, kur mes viską suprantam, kontroliuojam, prižiūrim, dalinamės. Ir kita mūsų dalis, kuri yra pasąmonėje, kur mes neturim jokios įtakos į tai, kaip mes į tai reaguojam. Kodėl mes į vienus dalykus reaguojam labai aršiai, mes įsižeidžiam, mums skauda, mes pykstam, o kitam žmogui tie patys dalykai visai jo neliečia. Jis labai ramiai į tai sureaguoja, tarsi tai būtų iš viso kažkas, ne jo apie ką tai kalbėtų. Todėl, kad pas mus yra atitinkamos programos. Todėl, kad mūsų pasąmonė gyvena atitinkamame energetinėme sluoksnyje. Mūsų dažniausiai žmonių, kurie gyvena planetoje Žemė, išsiauklėjimo, išsivystymo ir supratimo sluoksnis yra pats pirmas. Nepriklausomai nuo amžiaus, dauguma žmonių vis dar randasi pirmame energetinėme aukšte. Pirmas energetinis aukštas tai yra mūsų pirma čakra, kuri yra atsakinga už mūsų įsižeminimą, už mūsų susijungimą su tėvais, už tai, kaip mes priimam tėvus, kaip mes su jais bendradarbiaujam, kokie yra mūsų santykiai, kaip mes priimam jų meilę, kaip mes esam su jais išsiskyrę. Viskas yra išsiskyrę, aš turiu omeny, atsiskyrę energetiškai. Visa tai yra pirmas energetinis aukštas. Problema tame, kad pirmas energetinis aukštas su mūsų giminės programomis jis yra labai sunkus. Ir pakilti į antrą energetinį aukštą, tai yra 3 pirštai žemiau bambos, tai yra mūsų antras energetinis laukas, tai yra mūsų gyvybės energija, seksualinė energija, kuri atsakinga ir šitas energetinis centras yra už mūsų norus, už mūsų savęs realizavimą, už mūsų tikrus norus, už mūsų malonumus, nes antras energetinis laukas tai yra būtent materialus dalykas, ką mes savo leidžiam. Ir jeigu pas jūs kažko tai nėra, jeigu jūs kažko tai neturit ir jūs nesuprantat kodėl, todėl, kad jūs kažkada priimėt sprendimą, kad jūs to nereikia, kad tai yra negerai arba tai yra giminės programos. Todėl pas jūs to nėra. Jeigu pas jūs nebus jokių įsitikinimų, tai ko jūs norit, jūs turėsit labai lengvai. Trečias energetinis laukas randasi yra mūsų šonkauliais, tai yra būtent
net nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, atsakingas yra už mūsų realizaciją, už mūsų pasireiškimą visuomeniai, už pinigus, už tai, kaip mes lengvai galim save realizuoti. Tai yra mūsų dušia, siela ir tai yra mūsų vedlys. Tai yra antri mūsų tėvai. Pirmame aukšte yra mūsų fiziniai tėvai, antrame aukšte yra mūsų dvasiniai tėvai. Ir ketvirtas energetinis centras tai yra mūsų besąlygiška meilė. Besąlygiška meilė, kai mes iš tikrųjų atidarom širdį, kai mes nebijom būti pažeidžiami, kai mes kiekvieną žmogų priimam tokį, kokį jis yra. Taip, žmonės nėra idealūs. Ir toliau eina mūsų penktas energetinis laukas, tai yra projektuavimas ir programavimas, projektavimas ir programavimas. Tai yra tokia savybės, kuriamis naudojasi didelių firmų savininkai, valstybių prezidentai. Tai yra absoliučiai kitas lygmuo, kuriame randasi mūsų pasąmonė. Šeštas energetinis laukas tai yra mūsų realybė, antirealybė. Kuo jinai skiriasi? Jinai skiriasi tai, kad viena realybė, kuri yra, mes joje randamės. Kita realybė, jinai yra, bet mūsų ten nėra. Ir būtent, kad mes išsirinktume tą realybę, mes turim būti šeštame energetinėme lauke. Ir septintas tai yra mūsų jau susisiekimas su mūsų aukščiausiųjų aš. Ir dabar apie pačią seksualinę energiją. Kodėl būtent apie mūsų moteriškumą? Kodėl aš jums visą tai pasakiau, kad apie patį moteriškumą? O todėl, kad moteriškumas, seksualinė energija yra antras energetinis laukas. Yra kitos vibracijos. Jeigu pirmame energetinėme lauke viskas vyksta labai, labai lėtai. Kol jums kažkas kažką pasakė, kol jūs kažką supratot, jūs dar 5 kartus paklausėt, nes iš žmogaus, kuris energetiškai yra aukščiau, jums yra svarbu tuo laiku kažkiek tai gauti energijos. Kuo daugiau, tuo geriau. Ir pirmame energetinėme lauke randant, kurie žmonės gyvena, jie neprisima atsakomybės už savo veiksmus. Jie visą laiką kaltina kažką tai kitą. Kaltas yra kažkas kitas, kad jiems nesiseka. Kalti yra tie ir kiti, kad jiems nesiseka. Visą laiką atsiras kažkas kaltas, kad pas juos pinigų nėra, kad pas juos santykiai prasti. Tai yra vaikiška pozicija. Ir tai yra labai labai svarbu suprasti, kai žmogus randasi vaikiškoje pozicijoje, pas jį nebus normalių santykių, pas jį nebus pinigų, nes vaikai neturi asmeninių ribų, neturi seksualinės energijos ir jiems pinigai nereikalingi. Pinigus vaikams duoda tėvai. Ir taip pat su seksualinė energija. Antrame, kai mes jau suaugam, kai mes prisimam atsakomybę už savo gyvenimą, už save, tada pas mus atsiranda asmeninės ribos, savęs vertinimas, savęs realizavimas. Mes galim energetiškai pakilti į aukštesnį lygmenį ir realizuoti savo energijas. Kadangi pirmame energetinėme lauke randasi labai daug apribojimų. Visų pirma, gėda. Gėda labai žemina mūsų vibracijas. Nepasitikėjimas savimi žemina vibracijas. Kalties jausmas žemina mūsų vibracijas. Ir visa tai bus laiko pirmame energetinėme lauke. Ir dėl to, kad pas jūs nėra vienu ar kitų dalykų, tai tik ne dėl to, kad kažkas kažko neduoda. Pas jūs nėra energijos visą tai turėti, o antra, pas jūs nėra ir noro to turėti. Jeigu jūs turit norą ir jūs neturit to, ko jums reikia, reiškia pas jūs pirmame energetinėme lauke šitas noras yra susijęs su mama arba tėčiu. Reiškia, jūs norit to dėl to, kad atsijungti nuo tėčio arba mamos, arba dėl to, kad jums prisijungti prie tėčio ir mamos iš naujo, kad jums priklausyti savo gyvybei. Tai yra du skirtingi dalykai, kai žmogus randasi tikrai savo energetinėme. Kai žmogus tikrai pasiekia savo, kai jisai turi pakankamai energijos. Jam yra labai lengva realizuoti savo norus, jis pagalvoja ir visą tai turi. O žmogus, kuris neturi pakankamai energijos, jam tie norai tęsis labai labai ilgai. Pamenu, kažkada man viena draugė sakė, sako, Diana, įsivaizduoji,
sako, mano noras išsipildė lygiai po 10 metų. Kad nebūtų taip, o kai mes randamės aukštesnėme energetinėme lauke, mūsų norai pildosi labai greitai. Ir dabar vis dėlto, kas blokuoja mūsų seksualinę energiją. Pas mane praeitą savaitę buvo mergaitės, sesers mergaitės, vienai 18, kitai 14. Ir iš tikrųjų labai buvo įdomu stebėti, kaip tokio amžiaus vaikai jau turi kažkokius savo įsitikinimus, kaip jie gėdinasi savo kūno, kaip gėdinasi to greito brendimo, nes kai pradeda formuotis moteriškos formos, atvažiavo pas mane mergaitės rimtai, maikutės 5 išmerom didesnis, šortai platus ir jos gėdinasi, rankytės sudėtus, visą tai kažkaip atsiliepia. Ir pabuvusias pas mane Olandijoje savaitę laiko, aš daugiau neturėjau, jos ant tiek pasikeitė. Nes paprasčiausiai tuos dalykus, kai joms kažkas gėda buvo, aš į juos žiūrėjau labai paprastai. Paaiškinau, kad pas mus Olandijoje viskas taip priimtina, kad viskas čia taip normalu, pas mus yra raudonų žibintų kvartalas, mes nuėjom pasižiūrėti raudonų žibintų kvartalą. Viena iš šokas, o kita su tokiu smalsumu žiūrėjo, nesuprastama, kaip yra. Vienai nesuprantama, kaip taip gali būti, o kita iš tikrųjų iš smalsumo žiūri. Ir po to tikrai labai įdomu aptarinėti, ką viena pamatė, kodėl kita pagalvojo. Ir man kaip suaugusiai moteriai pareiga buvo ne tai, kad tu teisi, o tu neteisi. Ne, yra taip. Pas mus Olandijoje yra taip. Žmogus pats pasirenka tai daryti. Tu gali daryti tai, ką tu nori, bet jeigu tu pasirinkai daryti, tai reiškia, tai yra tavo atsakomybė, bet tu pati priimi tą sprendimą. Ar čia gerai, ar blogai, nežinau, kame čia esmė. Kiekvieno moralės yra dalykas. Ir dabar nuo to, kad pas mergaitės, kurios yra jaunesnio amžiaus, būtent tokio pažeidžiamo amžiaus, kaip ir mes visos tokios pat buvo, kai mums tikrai gėda parodyti, kai krūtinė auga, o ypač pastebėjau, kai paaugliai, kokie jie yra žiaurumo vieni kitiems, jie negalvos, ką pasakyti, kaip pasakyti. Teškia taip, net man pačiai atrodo, nenorėčiau viso to girdėti, o ypač kai seserys dar dviese viena kitai tokius dalykus sako. Ir būtent po viso šito pas juos dingsta pasitikėjimas savimi, dingsta tas, atsiranda noras tą moteriškumą slėpti. Nuėjom su mergaitėm apsipirkti, viena kategoriškai pasakė, kad jokių suknelių nenešioja. Pabuvo pas mane 2 dienas, mes nešiojam suknelės, nes mes mergaitės. Ir tiesiog su tokiom šypsenom, su tokiu džiaugsmu jos vaikščiojo, kad jos mergaitės, nes pas jos yra pavyzdys. Pas jos yra pavyzdys, kad suknelė, moteriškumas, judesys, kaip atsisėsti, kaip rankas laikyti, kaip reaguoti, visa tai. Juk reikia kalbėti, reikia drąsinti, reikia sakyti. Ir nes mums visiems, netgi suaugusiems moterims, reikalingas palaikymas, reikalingas draugės palaikymas, reikalingas visuomenės palaikymas, reikalingas tikėjimas savimi. Ir jeigu pas mus pačias yra atitinkami apribojimai, kurie mūsų riboja, kur mes esame įsitikinę, taip gerai, o taip blogai, tas galima daryti, o jeigu taip padarys, reiškia, bus dar blogiau. Mes visą tai perduodam savo vaikams, net nejausdami viso šitą. Ir vaikai išeina į pasaulį su tais mūsų įsitikinimais. Su įsitikinimais, kad pavyzdžiui, 14 metų dažytis, reiškia, tu būsi kaip lengvai prieinama arba dar kažkas tokio. Visa tai turi įtakos. Ir būtent dabar rugsėjo mėnesį noriu pradėti programą, kad mums moterims pradėti fiziniais pratimais, kvėpavimo pratimais, specialiomis meditacijomis, atidaryti mūsų moteriškumą. Atidaryti moteriškumą, suaktyvinti mūsų moteriškumą, pakelti kundalinio energiją iki viršaus, jausti lengvumą. Nes būtent lengvume, būtent energijos kiekyje ir priklauso mūsų realizacija. Priklauso tai, ką mes turim, kiek mes turim ir kaip lengvai mes tai gaunam. Tai nėra kažkokia mistika. Absoliučiai ne. Visa tai yra energijos kiekis.
Energijos kiekis, kuris iš tikro labai greitai reaguoja. Jeigu pas mus nebus pakankamai energijos, viskas taip tempsis kaip guma. O kai energijos yra pakankamai, kai mes mokam koncentruotis, kai mes mokam sutelkti dėmesį į save, kai mes žinom, kaip energetinėmis praktikomis pakelti šitą energiją. Nes kai aš mokinausi apie pasąmonę, pas mus pirmą aukštą mes dirbom visą laiką su tėvais vien dėl to, kad mes pradirbinėjom būtent tai, priimėm tėvus, susijungim su tėvais, savo norus leidom įgyvendinti ir visą kitą. O antrame energetinėme lauke, seksualinėje energijoje, visos praktikos yra su energija. Kvėpavimo pratimai, tantros pratimai, visa nėra nei vieno žmogaus, kuris pasiekęs didesnius, kažką pasiekė savo gyvenime daugiau negu giminės programos, tikrai nepasiekė savaime su giminės programomis. Jis tikrai daro pratimus, jis tikrai daro kažko tai užsiima, ar jogą užsiima, ar užsiima kažkokia sporto šaka, ar meditacijas klausosi, nes tai kelias, nes tai darbas. Ir nieko nedarant tikrai bus ne tai, kad sunku, faktiškai gyvenimas pats jūs daves iki tam tikrų situacijų, kai reikės jums pakelti energiją. Kai jums tikrai nebebus įmanoma gyventi tose žemose energijose, kai jums pačiom norėsis kilti aukštyn. Ir atrodo, kartais būna tokia būsena, nežinot, kur save dėti. Atrodo, noriu, eisiu, darysiu ir liktai baimė, ir liktai nesuprantu, nuo ko pradėti. O vis dėlto, kad tai nėra pakankamai energijos, nėra pagrindo po kojomis, kur mes galim tvirtai stovėti ir kilti aukštyn. Nes kiekvienam žmogui reikalingas palaikymas, reikalingas žmogus, kuris praėjo per tuos visus pratimus. Planavau visą tą sesiją pradėti nuo rugsėjo 1, bet aš manau, nelabai suspėsiu, nes pas mane savaitgalį atvažiuoja vėl draugė su dviem vaikais ir vėl bus intensyvus bendravimas, nebus kada man pasiruošti, jūsų paruošti visai šitai programai. Po šituo vaizdo įrašu aš įkelsiu į stories ir įkelsiu profilyje pas save Instagrame nuorodą į uždarą čatą Telegrame. Galit pasijungti, aš ten įkelsiu visus šitos vaizdo įrašus, tiesioginius eterius, kuriuos dabar įrašinėju. Ir ten bus praktikos, kurias aš planuoju jums duoti, aš surašysiu visą programą konkrečiai, ką aš planuoju jums duoti. Kokias meditacijos bus, kokie bus valymo procesai, kad darysim kiek kvėpavimo pratimus, darysim pratimus, kad aš jums duosiu tuos pratimus, kuriuos aš naudoju pati. Tuos, kurie greitai ir efektyviai veikia. Kad nebūtų tokio ilgo gumos tempimo. Man reikalingas rezultatas, jums reikalingas rezultatas, kad jūs žinotumėt, kad pas jūs būtų praktikos, atsikėlėt ryte, nėra jums sveikatos. Jūs žinot, kad jūs padarot tai, pakvipavot, padarėt pratimą, jums sukilo energija, konkretus uždaviniai, konkretus pratimai, su kuriais jūs pakelsite energiją. O iš antro energetinio aukšto tai yra labai labai lengva ir norus įgyvendinti, ir santykius kurti. Nes įsivaizduokit, čia kaip tortas, mūsų pasąmonės lygmuo kaip tortas, o kaip Napoleonas. Vienas sluoksnis, antras sluoksnis, trečias, ketvirtas ir taip iki pat viršaus. Jeigu jūs esat biskvitas, pirmas sluoksnis, jūs negalit susijungti su trečiu sluoksniu biskvito. Energetiškai jūs negalit peršokti, jūs negalit, jeigu esat pirmame lauke, pirmame aukšte, jūs negalit ir pakilti trečią aukštą. Pas jūs turi būti pereinama technika, kad jūs galėtumėte tai pakilti. Tai turi būti energija, turi būti vibracijos. Ir todėl tai tikrai svarbu kiekvienai norinčiai įgyvendinti savo norus, turėti savo norus, atskleisti savo moteriškumą. Nes kai pas moterį žiba akis, kai moteris patenkinta savimi, kai jinai turi energijos, vyras tokios moters nepaliks. Visų pirma, vyras ateis, jisai mato džiaugsmą moters akyse, nesurūgusią tetą, kuri pastoviai priekaištauja, kuri pastoviai nėra energijos, kuri pastoviai kažko nepatenkinta. O moteris, kuri žiba, kuri
turi savo gyvenimą, turi savo energiją, užsima savimi ir jinai tuo spinduliuoja. Jinai labai pritraukianti moteris, jinai labai skani moteris. Ir būtent tokių moterų, patikėkit manim, tikrai nėra daug. Aš bendrauju su labai daug žmonių ir tiesiog matosi. Ir taip atrodo, norėtųsi pasakyti, ir taip lengva, padarai keletą pratimų, investuoji laiką į save ir tu jau kitas žmogus. Tu kitas žmogus, į tave žiūrėti lengva, su tavim bendrauti lengva. Tu eini per gyvenimą lengvai. Ir tą lengvumą jūs atiduodat savo vaikams. Jūs perduodat savo vaikams tą lengvumą. Ne tai, kad mama būti sunku, gyventi sunku, santykiai su vyru sunku, visą tai nesiseka, visą tai blogai. Jeigu taip apsirengsi, kaip tu čia atrodysi, tu čia kaip šalava ir visa kita. Kad viso to nebūtų, mes pačios turime tai žiūrėti daug paprasčiau, daug lengviau. Aš neagituoju, kad reikia būti lengvai, bet būtent va šita vidinė energija, mūsų seksualumas ir savęs vertinimas. Kai mes vertinam save, kai mes suprantam, kad mes esam tokios brangenybės, kad būtent šitos energijos vyrai jie negauna iš niekur. Jie gauna šitą moterišką energiją, tą džiaugsmą, tą lengvumą tik iš mūsų. Dėl tokių moterų vyrai daro viską. Jie tikrai eina, stengiasi, kiekvieną norą įgyvendina, kad ta moteris dar daugiau spindėtų. Nes vyrai iš mūsų pasikrauna energijos. Jie pasikrauna energijos, jie pasikrauna džiaugsmo kiekvieną žmogų, kuris turi geras vertybės, kuris sąmonėje yra taisyklingai nustatytas, jį lengva agituoti ir lengva su juo gyventi, kai pas mus yra energijos. O kai pas mus nėra energijos, mes pavargę, mes išsekę, vaikai nervuoja, vyras nervuoja, darbas nervuoja, namai nervuoja, sveikatos nėra, pinigų nėra. Kas belieka? Ateina vyras pas mus vieną kartą pasikrauti energijos. O mes sakom, benzino kolonėlė tuščia. Ateina antrą kartą, benzino kolonėlė tuščia. Trečią kartą turi pas mus būti energijos, nes kitaip atsiras kažkas iš šalies, kas tai duos. Jie negali kitaip gyventi, jiems reikalinga šita energija. Ir kodėl atsiranda meilužės? Todėl, kad meilužė faktiškai tai yra moteris, kuri papildo tai, ko neduoda moteris. Štai ir viskas. Tik tai esmė tame, kad meilužės, kurios savo energiją atiduoda vyrams, kurie yra jau vedę, jie išveikoja save, vietoj to, kad galėtų pasiekti tikrai gražių rezultatų dėl savęs. Tai va, mergaitės, apie tai bus mūsų moteriškumas, apie tai bus pašnibždom, nes tokių dalykų mokyklų mūsų niekas nemokina. Apie tokius dalykus niekas nekalba atvirai. Mes tarsi turim visą tai suprasti. Gerai, kad mūsų tėvai gyveno gražų gyvenimą, kad tikrai žiūrim į juos ir mums malonu į juos žiūrėti. Bet 90% bent jau iš mano generacijos, tėvai kaip gyveno, vienas kitą kentė. Ne tai, kad ten vienas kitą mylėjo, jie kentė. Paklausė kažką, bum, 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 atsakė. Ir vienas į dešinę, kitas į kairę ir gyvena kiekvieną savo gyvenimą. Savaitgalį jis galbūt išgėrė, pasibarė ir vėl toliau gyvena. Bet juk gyvenimas visai kas kita. Mes gyvenam kitoj generacijoje, mes gyvenam kitame pasaulyje, kitame supratime. Pas mus vertybės kitokios. Ir tas vertybės norint perduoti mūsų vaikams, mūsų ateičiai, labai svarbu pačioms visą tai turėti. Tie, kas žiūrėsit įrašą, bus nuoroda palikta storyse. Arba rašykit man asmeninę žinutę ir aš jums atsiųsiu nuorodą į uždarą čatą Telegram'e. Ten bus visi mūsų susitikimai, visa informacija apie, kada prasidės mūsų programą pašnibždomis, kada mes pradėsim aktyvinti mūsų seksualinę energiją, mūsų moterišką gyvenimo energiją, kada mes galų gale leisim savo džiaugtis pilnaverčiu gyvenimu. Sakykit, mergaitės, tos, kurios mane žiūrit, ar yra jums klausimų, ar norėtumėt ko nors paklausti, nes ar jums viskas aišku.
Aš šitą savaitę kiekvieną dieną išeisiu būtent su šitokiamis temomis. Mes kiekvieną dieną susitiksim ir kiekvieną dieną bandysiu jums plačiau ir plačiau ir plačiau visą tai išreikšti, visą tai papasakoti, visą tai parodyti, kokią tai turi svarbą mūsų gyvenime, mūsų moteriškumas, mūsų seksualinė energija. Šiandien aš su jumis atsisveikinu, linkiu visoms geros dienos, nuostabių emocijų, gražių, švelnių emocijų ir lengvumo. Kiekviena, kuri žiūrit šitą tiesioginį eterį dabar, nueinat prie veidrodžio, pasižiūrit į save, į savo akis ir pasakot savo, tu pati gražiausia, tu pati nuostabiausia, aš tave myliu. Ir pajauskit, ką jūs jaučiat. Ar jums lengva tai pasakyti savo? Prisipažinkit savo, kad iš tikrųjų jūs vertinat save. Tai irgi yra atitinkama praktikos dalis, kai mums tikrai reikia tai daryti. Reikia savo dėkoti už tai, ką jūs jau turit, už tai, ką jūs jau esat pasiekusios. Nes visa tai, ką turit, savaime neatėjo. Visa tai, ką jūs šiandien turit, namus, mašiną, vaikai ar dar kažkas darbas, visa tai jūs susikūrėt. Ir jūs jau dabar šaunuolis. Jūs jau dabar esat tikros fėjos. Užinodamos, kaip visą tai įgyvendinti lengviau, greičiau ir daugiau, kviečiu prisijungti į programą Pašnibždomis. Visoms geros nuotaikos, geros dienos ir iki malonaus.